paprastai jau lentelės tokios jau po mirties yra prikabinamos, tai čia sakyčiau, kad toks kaip ir įpareigojimas yra, nes na, ta lentyna negali būti apytuštė, joje negali būti neskaitomų knygų turbūt, nes taip irgi nelygis lygis. Tai čia toks įdomus iššūkis, netikėtas, bet pakankamai įdomus. Ir kitas dalykas, kad tai pareigoja jau tokiam ilgesniam laikotarpiui bendradarbiauti su biblioteka. Nes, na, šiandien pradėsim nuo kelių knygų, bet aš dabar tai pagalvojau ir prieš kalbėdamas, kad, na, jeigu aš sudėčiau visas savo knygas, kurias parašiau, kurias išverčiau, dar pridėčiau savo tėčio knygas, tai vat už tai dviem bendrom pastangom, bendrom tapinų pastangom, mes jau taip link užpildymo būtų ta lentyna. Vadinasi, yra ką vežti, reikia tik tai surasti ir atvežti, ir aš manau, kad visai būtų tas skaitomi dalykai. Be abejo, žinot, čia didelis malonumas man apskritai važiuoti į bibliotekas, ar tai būtų Vilniaus bibliotekos, ar tai būtų kitų miestų bibliotekos. Daug kur tai yra ir čia Pilaitėje, aš tą irgi pastebiu, ir Antakalnė, kur aš globoju kitą biblioteką. Tai yra bendruomenės susirinkimo vieta. Čia ne tik tai, jau seniai biblioteka nėra vien tik tai knygos paėmimo ir gražinimo vieta. Čia ateina biblioteka, čia labai daug gražių renginių, man labai patinka tokiuose renginiuose dalyvauti. Su nemaža dalim bibliotekų mes vykdom kitus projektus, su 15 miestų bibliotekomis mes žaidžiam auksinį protą, jų bibliotekose, vėlgi ta pati knyga auksinis protas atidaro lentyną. Viskas susiję ir dėl to man yra labai smagu, kad dalyvauti viduryje tokių projektų, kurie iš tikrųjų yra... Na, skirti geram tikslui. Bibliotekos turbūt yra vienas iš tų tokių įstaigų, kur nėra blogų variantų. Tai yra, jos tikrai yra skirtos labai geram ir kilniam tikslui. Ir dėl to man labai smagu jas palaikyti. Aš manau, kad mes visų pirma turim suvokti, kad mes turim orientuotis į jaunesnėje kartą. Vyresnioji karta yra užaugusių knygom ir liks su tom knygom. Ir bibliotekos jiems dažnai tampa na, pagrindinių knygų šaltinių vien dėl to fakto, kad na, jie tikrai negalėtų įsigyti tiek daug tų knygų. Ir tai yra dar viena labai svarbi bibliotekų funkcija. Tuo tarpu jaunajai kartai na, jau yra kiti poreikiai ir man yra labai smagu matyti, kad bibliotekos į juos bando orientuotis. Taigi čia turbūt vienas iš svarbiausių iššūkių bibliotekoms, kaip transformuotis į tą mūsų vadinamąją Z kartą, na, kuri tikrai greičiausiai laikys, jeigu ir laikys knygą, tai šiek tiek kitame pavidale, negu įsivaizduojame mes šiuo metu. Tai bus skystų kristalų displėjus ir tas, žinot, va, šitos kartos judesėlis. Tai vat prie to turbūt bus vienas iš svarbiausių iššūkių bibliotekoms. O kitas dalykas, kad daug kur ypatingai mažesnės bibliotekos, jos, aišku, atlieka tam tikrą socialinę funkciją. Ir tą funkciją turėtų stiprinti ir pati bendruomenė, ir mano galva, ir valstybė. Nes kol kas bibliotekininkai tai daro, na, tikrai savanoriškais pagrindais. Aš turėjau didelę privilegiją vaikystėje, kadangi mano tėtis buvo vienas pirmųjų Mažvydo bibliotekos lankytojų ir turėjo personalinį bilietą. Netgi dar atsimenu jo numerį, P201, reiškia, tas personalinis bilietas jam leisdavo tokią privilegiją pasiimti knygas į namus, nes anksčiau to neleisdavo bibliotekos. Tai faktiškai porą kartų per savaitę mes su juo žygiuodavom ir aš susirinkdavo visą kalną knygų, aš labai gerai atsiminu tuos skaičiukus, kurie degdavo, nes tau pasakydavo skaičiuką ir tada per tam tikrą laiką tavo skaičiukas užsidegdavo. Martyno Mažvydo biblioteka buvo, tai mano buvo pirmas didelis žingsnis į kaip vertėjo karjerą, tai yra, kai tėtis atsivedė į Mažvydo biblioteką ir sakė, išsirink anglišką knygą ir dabar mokysies angliškai skaitydamas. Ir aš vat, nuo to pradėjau, prasilaužiau šiek tiek skaityti ir tada jau pradėjau versti tas knygas. Ne, aš tikrai nemanau, kad jos išnyks ir aš nemanau, kad čia turėtume būti priešininkai arba tarpusavy, nes tai yra nu, bendras tikslas faktiškai. Nu, koks skirtumas, kokiam formate tu perskaitysi tą knygą. Audio knygų dar nepamirškime, ne, dar vienas formatas, kuris yra labai vertingas užsienyje ir aš manau, kad vėlgi dar vienas žingsnis, į ką galėtų bibliotekos pradėti orientuotis, tai yra atrasti būdą, kaip tas pačias, pavyzdžiui, audio knygas išduoti. Kokiu pavidalu jas išduoti, ar flešiukuose, ar dar kažkaip, kad žmonės galėtų galbūt kamščiuose Vilniuje stovėdami, pavyzdžiui, iš Pilaitės į centrą važiuojančiam žmogui, jeigu jis užtrunka 25 minutės mažiausiai dažniausiai. Gali išklausyti visai nemažą gabaliuką knygos. Žinoma, kad skaitytojas, todėl, kad na, vien pagal kiekį, taip labai paprastai, logiškai, matematiškai paskaičiavus, aš gerokai daugiau laiko praleidžiu skaitydamas, negu rašydamas.